surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Gerą vakarą, ledo ritulio aistruoliai. Keliamės į laikinąją sostinę, Kauno ledo areną, kur netrukus prasidės pusfinalio antrosios rungtynės serijoje tarp Kaunas Hockey ir Kauno Balto Ainių. Tai yra Kauno miesto derbis. Kaip žinia, pirmąjį mačą po labai permainingos ir dramatiškos kovos. 4-3 laimėję Kaunas Hockey ledo ritulininkai įsiveržė į priekį iki 3 pergalių ir serijoje pirmauja 1-0. Taigi šiandien Balto Ainiams žūtbūt reikalinga pergalė. Priešingu atveju Kaunas Hockey bus jau visiškai arti finalo. Ir jeigu Kaunas Hockey pirmaus 2-0, suprantama, kad laimėti 3 mačus iš eilės prieš reguliaraus sezono nugalėtojus Balto Ainiams bus be galo sunku. Na ir pirmasis mačas įrodė, kad Balto Ainiai gali ganėtinai rimtai priešintis reguliaraus sezono nugalėtojams. Beje, jie 2 kartus pirmavo toje mače ir 1-0 ir 3-2, tačiau vis dėlto Kaunas Hockey kaip ir dažnai sugeba mačų pabaigose pelnyti įvarčius ir būtent tą lemiamą 4 įvartį įmušė likus žaisti 1,5 minutės iki 3 kėlinio pabaigos, kai jau atrodė, kad gali tekti komandoms žaisti pratesimą.
Beje, vieną kartą teko komandom žaisti pratesimą, tai buvo jau paskutinysis tarpusavio reguliaraus sezono mačas ir taip pat po pratesimo pergalė šventė Kaunas Hockey komanda. Baltos spalvos marškinėlis vilki Kaunas Hockey, juodos spalvos apranga vilki Kauno Baltoiniai. Šio mačo arbitrai Laurynas Stepankevičius ir Artiomas Sidorovas, linijos teisėjai Simas Bakus ir Ervinas Bazevičius. Rytoj dar vienas mačas vyks Elektrėnuose, kur Energija geležinis vilkas, atsilieka serijoje 0-1 mače su Vilniaus Hockey Punks. Na, o čia duotas startas šiam susitikimui ir rungtynės jau prasidėjo. Martinas Petiulis gina Baltoinių komandos vartus ir Artūras Pavliukovas yra Kaunas Hockey komandos vartų sargas. Pastaruoju metu jau nekartą esame kalbėję, kad Baltoinių komanda padarė labai didelę pažangą lyginant su čempionato startu, bet tai yra susiję ir su tuo, kad net 5 ledo ritulininkai rungtyniavę anksčiau Čekijos čempionate, čempionato eigoje, artėjant reguliariajam sezonui pabaigą, prisijungė prie komandos ir tokiu būdu Baltoinių komanda dabar tapo labai stipria, nepaisant to, kad jeigu pažiūrėsime į reguliarųjį sezoną, tai Baltoiniai užėmė 4 vietą, surinkę 19 taškų, o 49 taškų surinkė Petro Nausėdos auklėtiniai, Kaunas Hockey ledo ritulininkai užtikrinti tapo reguliaraus sezono nugalėtojais. Beje, Kaunas Hockey komanda daugiausiai įvarčių įmušė, mažiausiai praleido, taigi turi geriausią įvarčių balansą. Dabar Baltoinių ataka kairiuoju kraštu. Bandė prasiveržti Marinskis, šiek tiek pristabdė šią ataką Kaunas Hockey, bet veiksmas toliau vyksta prie Artūro Pavlikovo ginamų vartų. Dabar jau Kaunas Hockey skuodžia į priekį. Na, viena kita komandos puikiai pažįsta, jos jau žaidė reguliariajame sezone kelis sykius, taip pat žaidė jau pirmasis pusfinalio rungtynes, taigi vargu ar galima kažko nustebinti vieni kitus, tiesiog reikia žaisti kaip įmanoma geriau ir bandyti tiek vieniems, tiek kitiems iškovoti pergalę. Petras Nausėda po pirmojo mačo, nepaisant to, kad ir laimėjo Kaunas Hockey tą susitikimą, sakė, kad tikrai varžovai nėra ta komanda, kurią būtų galima lengvai įveikti, tą patį kalbėjo ir Jėgelavičius, komandos kapitonas. Taigi, atrodo, kad tinkamai nusiteikė yra šiam mačui. Tai yra Kauno miesto derbis, tai yra kova dėl teisės žaisti finale. Ir, suprantama, niekas jų nebežiūri į tuos taškus ir tuos įverčius ir vietas užimtas reguliariajame sezone. Čia reikia būtent laimėti tris mačus ir tuomet teko komanda, kuri laimės pirmoji serijoje tris susitikimus, pateks į čempionato finalą, kur žais arba su Vilniaus Hockey Punks arba su Elektrėnų Energija geležiniu vilku. Na, krinta akis tai, kad Kaunas Hockey šiame sezone labai sėkmingai žaidžia tiek kėlinių, tiek rungtynių pabaigas. Ir būtent reikia labai saugotis Baltoinių ekipai. Rungtynių pabaigoje ir kėlinių pabaigoje praleisti įvertį. Matome Gidijų Binkulį savo krane. 14 numerį pažymėti marškinėlį, Egidijus Binkulis, beje, visiškai neseniai buvo pripažintas perspektyviausių jaunuoju ledo ritulininku. Taigi Kaunas Hockey komandos narys balsavime, kur dalyvavo ir žiniasklaidos atstovai, ir klubai, ir aistruoliai. Nežymią persvarą pralenkė Janušonį ir tapo geriausių jaunuoju ledo ritulininku, perspektyviausių ledo ritulininku šių metų Lietuvos ledo ritulio čempionate. Baltoiniai pradė savo taką, įmestas ritulys link ten skubančio Svarjovo, bet kol kas nėra galimybės smūgiuoti į vartus, neblogai gynasi Kaunas Hockey. Na, abi komandos ir pirmajame mače pakankamai gerai gynėsi, žaidė labai disciplinuotai, bet abiejų komandos stovų teigimu, kad antrajame, trečiajame kelnyje šiek tiek truko disciplinos, buvo tų bereikalingų pašalinimų, buvo bereikalingų baudos minučių, na ir Petras Nausėda teigia, kad reikia bandyti išvengti, kuo mažiau gauti tų baudos minučių, kurių galbūt ir neįmanoma negauti per visą mačą, bet bereikalingų tai tikrai galima išvengti. Tą patį kalbėjo ir Baltoiniai, čia jų ataka ir niekas neleidžia smūgiuoti Marekui Marinskijui. 77 numerį pažymėti šio ledo ritulininko marškinėliai, tikrai jis pastebimai sustiprino komandą. Čekmarriovas dešiniuoju kraštu veržiasi praėjusią sezoną geriausias ledo ritulininkas, beje, Čekmarriovas ir šiame sezone muša pakankamai gerai įvarčius ir šių metų sezone jis yra vienas iš rezultatyviausių
žaidėjų, 19 įvarčių plus 18 asistų, tai yra 37 naudingumo balai. Nu, pagal šį rodiklį įvarčiai plus perdavimai pirmauja Romanas Rešetnikovas, dar vienas Kaunas Hockey komandos narys, 43 naudingumo balai. Bet jeigu mes pažiūrėtume į vienų rungtynių vidurkį, tai ryškus lyderis yra Nikita Baškirovas. Nors jis turi tik 33 naudingumo balus, 7 įvarčiai plus 26 perdavimai, bet Baškirovas sužaidė tik 13 rungtynių reguliariajame sezone, kai tuo tarpu Rešetnikovas ir Čekmariovas po 20. Taigi vidutiniškai per rungtynes Nikita Baškirovas renka 2,54 balo, skaičiuojant įvertį plus perdavimą, tuo tarpu tiek Rešetnikovas 2,15, tiek Čekmariovas dar šiek tiek mažiau. Na ir suprantama, kad vienas iš tų žaidėjų, kurių turėtų saugotis Kaunas Hockey komanda, yra būtent mano minėtasis Nikita Baškirovas. Ginčio ritulys vidurio zonoje prabėgo beveik 4 minutės šiame mače, kol kas įvarčių nėra. Nėra ypatingai daug darbo ir komandų vartininkams, tiek Martinui Petiuliui, tiek Artūrui Pavlikovui. Na, ten aukštai pašoka ritulys, jis atsimuša į balkoną ir suprantama, kad palikus aikštės ribas rituliui, mačo arbitrai stabdo rungtynes ir iš naujo bus įmestas ginčio ritulys prie Martino Petiulio ginamų vartų. Guoga pralaimė ginčio įmetimą ir dabar jau baltuainiai pradeda iš savo zonos ataką. Tiesa, kol kas sėkmingai iš savo zonos įsivaryti sekasi sunkiai. Na dabar Frizelis perdavimas ir čia nebloga ataka, bet vėlgi pristabdytas yra Evgenijus Lukinas. Žaidėjas, kuris beje pradėjo sezoną Kaunas Hockey komandoje, o paskui perėjimų lango metu atsidūrė jau Baltų Ainių ekipoje, taigi jam veikiausiai yra dvigubas noras įrodyti savo gebėjimus prieš buvusią komandą. Yra ir daugiau tokių perėjimų, kai vienas kitas žaidėjas perina, na, bet jeigu kalba apie Baltų Ainius, tai pagrindinis desantas yra iš Čekijos, taip galima pasakyti. Šios šalies čempionate, suprantama, nestipriausioje lygoje rungtynėvę žaidėjai, sustiprino ryškiai Baltų Ainių komandą ir jeigu Baltų Ainių komanda čempionato reguliaraus čempionato pradžioje labai daug įvarčių praleisdavo į savo vartus, tai tas žaidimas prisijungus pakankamai pajėgiems legionieriams vis gerėjo ir gerėjo ir dabar jau, na, ne tik dabar čempionato pabaigoje reguliaraus sezono ir atkrintamosiose pirmajame pusfinalio mače Kauno Baltų Ainiai parodė, kad gali neblogai žaisti gynyboje ir nebuvo lengva Kaunas Hockey komandai iškovoti pergalę tame pirmajame pusfinalio serijos mače. Pasikeitė žaidėjų penketukai, nauji ledo ritulininkai pasirodo aikštėje. Ginčo įmetimas prie Pavlikovo ginamų vartų. Napsapjanas, Armėnijos ir Čekijos pilietybė, lygo pilietybė turinti žaidėjas, dabar kovojo dėl ginčo įmetimo. Ir dabar Kaunas Hockey rengia savo taką, smūgis iš toli, nepavojingas toks smūgis Martinui Petiuliui, bet vis dėl to nėra laisvų komandos draugų, nėra kam atiduoti ritulio ir dėl to arbitrams sustabdžius rungtynes, ginčio ritulys vėl bus įmestas prie Baltų Ainių ekipos vartų. Kaunas Hockey komandos zono ritulys, kova prie borto. Kol kas labai lygi kova, nei vienam iš žaidėjų nepavyksta to ritulio iškrapštyti, tiesa baltuojini tai padaro pirmieji. Metimas iš toli, nepavyko ten Nikola Langui. Ir tęsiasi apgultis, vėl karšta prie Pavlikovo vartų, pakankamai neblogai dabar ant ledo atrodo tas peiketukas esantis Kauno Baltų Ainių gretose. Na ir čia jau Kaunas Hockey ataka. Nepavyksta ir Jagelavičiui. Gan aukšta sparta pradėjo šias rungtynes abi komandos. Apylygis žaidimas, kol kas sunku išvelgti didesnę persvarą vienos ar kitos komandos.
Na ir pirmajame mače buvo pakankamai lygų žaidimas, nors, tarkim, po mačo Petras Nausėda kažkodėl tai išvelgė, kad jo auklėtiniai buvo geresni, turėjo daugiau progų, na, kai kam atrodė atvirkščiai, čia jau suprantama, kaip sakoma, skonio reikalas. Statistiškai žiūrint taip, Kaunas Hockey komanda daugiau smūgiavo į vartus, bet ginčo įmetimų daugiau laimėjo Balto Ainiai. Taigi ten, sakyčiau, visiškai buvo lygi kova ir galbūt ir teisingiau būtų, kad būtų mačo laimėtojas išaiškinęs pratesimas, bet Kaunas Hockey moka ir sugeba žaisti rungtynių pabaigas ir tai rodė būtent pirmajame mače. Aktyvus yra varžovo zonoje, Balto Ainiai, perimtas ritulys, nepavyko čia atlikti perdavimo Deividui Četvertakui ir dabar jau Kaunas Hockey rengia greitą išpuolį, kol kas stabdymų nėra, esant vykstant žaidimui. Ir nestabdant rungtynių, žaidėjų penkia taip pat truputį keičiasi, po vieną, po kitą žaidėją, papildo gretas esančių ledo ritulininkų aikštėje. Ir dar kartą gaudyklėje, Martino Petiulio ritulys ir dar kartą ginčo įmetimas prie Balto Ainių komandos vartų. Kaip ir pirmajame mače, kol kas labai drausmingai, na, galbūt ne pirmajame mače, bet pirmojo mačo pirmajame kelnyje. Komando žaidžia drausmingai, nėra pašalinimų, nėra kažkokių bereikalingų incidentų. Na, mačo svarba yra be galo didelė ir, sakyčiau, jį netgi svarbesnė yra. O, čia koks momentas, neblogai. Buvo įžaistas ritulys ir šį kartą Makaras Tokarevas buvo atsidūręs atakos smaigalyje. Nepavyko Tokarevui įveikti pastaruoju metu tikrai gerą sportinę formą demonstruojančio Artūro Pavlikovo. Dabar jau Kaunas Hockey zonoje ginčio ritulys, laimė į Balto Ainiai, numetimas arčių vartų, na, ar sakyčiau, kad visiškai neblogai žiūrisi Balto Ainių komanda. Nesakau, kad jie yra geresni, bet tikrai bent jau kol kas nenusileidžia Kaunas Hockey komandai pagal visą energiją, pagal žaidimą. Na, galbūt, sakyčiau, atsarginių žaidėjų solelis, lygiaverčių žaidėjų solelis yra šiek tiek Kaunas Hockey komandos ilgesnis šiandien ir apskritai dviem žaidėjais daugiau registravo Petras Nausėda. Na ir tie, sakykime, jau trečiasis ar ketvirtasis penketai galbūt kiek ir nusileidžia legionieriams iš Čekijos, kurie yra vedantieji Kauno Balto Ainių komandos žaidėjai. Taigi čia gali ir pasireikšti tas variantas, kai rungtynių pabaigoje vis dėlto daugiau fizinių jėgų išsaugo sumaniai rotuodami savo sudėti Kaunas Hockey ledo ritulininkai. Neblogas numetimas, vis dėlto yra permetimas ir mačo arbitrai jį fiksuoja. Labai nepatenkinti yra Balto Ainiai ir treneris Aleksejus Mikelionakas, kuris taip pat beje turi sąsajų su Kaunas Hockey klubu. Anksčiau jis žaidė Kaunas Hockey klube ir Vilniaus pramogų arenoje viename iš mačų jis gavo traumą. Na ir po to jis buvo perveliotas prie Balto Ainių komandos vairo. Steponkevičius Laurinas, vienas iš mačo arbitrų, pasako treneriui savo pastebėjimus, paaiškina, dėl ko yra fiksuojamas permetimas, nors labai su tuo nesutiko Balto Ainių komandos treneriai ir žaidėjai. Tačiau arbitrai, suprantama, savo sprendimo nekeičia, ginčo ritulys jau įmestas ir toliau tęsiasi kova. Ilgai su rituliu nesiskiria Balto Ainiai varžovų zonoje. Jie už vartų ieško momento. Čia buvo galima iš karto smūgiuoti sudilsta. Dabar jau suprantama, reikia vėl ieškoti situacijos. Ir klastingas metimas, pavojingas metimas. Ritulys netgi pašokinėja po tolimo Nikola Lango šūvio. Na, tikrai kol kas gerai atrodo Kauno Balto Ainių ekipa. Lango perdavimas nuo borto. Ir tiesiai savotiškai apgulti. Smūgis į vartus. Pavlikovas gelbėjo savo komandą, na, sakyčiau, kad per pirmąją kėlinę pusę Balto Ainiai nei kiek nenusileidžia, gal netgi pagal progas ir yra arčiau pirmo įvarčio, nors tų progų visuomet yra, suprantama, ledo rytulyje, bet mano nuomonė, tos progos yra šiek tiek geresnės ir Kauno Balto Ainiai labai neblogai atrodo mačo pradžioje. Na, jau tokia tradicija tapo, kad Balto Ainiai gerai pradeda rungtynes ir pirmajame kėlinėje paprastai
paskutiniuoju metu niekas jų nepalaužė lengvai. Čia diskutuoja vienas iš žaidėjų, Prašakovas, su mačio arbitrais. Ginčio ritulys bus įmestas prie Kaunas Hockey ekipos vartų. Laimėtas ginčio įmetimas, smūgis iš toli, Pavlikovas reaguoja dar kartą, na, pažiūrėsime smūgių į vartų plotą statistiką po pirmo kėlinio, na, galbūt kas pasikeis, bet dabar, sakyčiau, kad daugiau, lyg ir daugiau turėtų smūgiuoti pagal statistinius skaičius į vartų plotą Kauno Balto Ainiai. Nespėja prie rytulio Jėgelavičius, taigi permetimas dabar vėl. Ir šį kartą ginčo rytulis įmestas bus vėl prie Artūro Pavlikovo vartų. Beveik pusė laiko prabėgo pirmajame kilnyje. Įvarčių nėra, bet momentų jau buvo ir prie vienos, ir prie kitos komandos vartų. Makaras Tokarevas, to taip pat ir kiti pajėgų žaidėjai, Damiras Šafėjevas. Taip minėjau, legionieriai. Na ir Kaunas Hockey komandoje taip pat legionieriai vadina toli gražu neantrailį vaidmenį, net ir du rezultatyviausi žaidėjai yra būtent iš Rusijos, tai Romanas Rešetnikovas ir Eduardas Šekmariovas, taip pat ir kiti žaidėjai yra labai svarbu, vadina svarbu vaidmenį Kaunas Hockey komandoje, taigi abiejose komandose apstų legionierių, tai būtų galima pasakyti, kalbant apie Kaunas Hockey ir Kauno Balto Ainių ekipas. Iš savo zonos pradė ataką, na ir tolimais perdavimais bando surasti kažką priekyje iš savo komandos draugų, Balto Ainių ekipa. Na, toks žaidimas, sakyčiau, gal ir logiškas, nes pozicinėme žaidime, sakyčiau, galbūt kiek ir stipriau atrodo Kaunas Hockey, vis dėlto tai yra, kaip sakė Petras Nausėda, jau savotiška sistema, susformavęs komandos brandulys, na, o greiti, techniški ir judrus Balto Ainių puolėjai gali pabėgti priekį, bet reikia, suprantam, atlikti gerą perdavimą, čia daug driblinguoja su rytuliu Nikola Langas. Perdėmės į kitą kraštą. Dabar jau Silhanas. Ir pakeltai viršų arbitro ranka. Pirmasis pašalinimas šiame mače ir ant nubaustųjų solelio sėdasi Kaunas Hockey komandos narys, Žygimantas Girdžius. Na kągi, nelengva dabar turbūt atkarpa tiek žaisti Kaunas Hockey komandai. Ir taip, Balto Ainiai buvo šiek tiek aktyvesni varžovų zonoje. Dabargi šansas įmušti pirmą įvartį ir žiūrėsime, kaip seksis daugumoje žaisti Balto Ainiams. Laimė jie ginčo įmetimą, kas yra be galo svarbu, nes laiko beveik nesudegė. Silhanas atkovojo rytulį, Langas su juo. Ties melinąją liniją varinėja rytulį, išsaugo jį ir dabar jau šiek tiek plačiau įsidėsto Balto Ainių ekipa. Žiūrėsime, kaip viskas klostysis toliau. Neblogas Silhanas, nagi, smūgis į vartus ir čia nepavyksta niekam iš komandos draugų suskupti prie rytulio. Nepavyko toliau išmesti rytulį iš savo zonos, Kaunas Hockey komandai. Ten dar vienas kritimas, tačiau viskas pagal taisyklės. Labai greit susigražina rytulį į varžovų zoną Balto Ainių ekipa. Šansas! Na, nepavyko šį kartą smūgis. Viskas buvo neblogai atlikta, bet Norairo Novsepiano smūgis nebuvo labai stiprus. Ir Martinas ir Artūras Pavlikovas gelbė savo komandą. Čia gerai, išlaukė gerą, pauzę padarė, bet tiesiog smūgis ne pats stipriausias, ne pats geriausias ir Pavlikovas sužaidė patikimai tame epizode. Dar kiek daugiau nei minutę laiko mažumoje tiek žaisti Kaunas Hockey komandai. O dabar jau lieka lygiai minutę laiko žaisti daugumoje. Ir dar viena Balto Ainių ataka. Šafėjevas įsibėgėjo dideliu greičiu. Atsiduria į varžovų zonoje, tačiau netikslus perdavimas, bandė pasiekti rytulį Nikita Baškirovas, bet labai aukštai pašoko rytulys, Baškirovas su rytuliu iš savosios zonos pradeda į ataką.
Šiek tiek stringa atakos pradžia, taigi laikas bėga, o kol kas viskas labai toli nuo Pavliukovo vartų. O, čia koks šansas, vienas prieš vieną smūgis į vartus, įvartis, 1-0. 1-0 pirmauja Baltų Ainiai, sakyčiau, nusipelnė Baltų Ainiai pirmauti šiame mače. Taigi pirmieji įmuša Baltų Ainiai, Žygimantas Girdžius grįžta prie savo komandos atsarginių suolelio. Idealus perdavimas ir čia štai, kaip puikiai viską atliko, vienas prieš vartininką atsidūręs Makaras Tokarevas, siunčia rytulį į vartus ir triumfuoja Baltų Ainiai. Suprantama, džiaugtis dar labai anksti, bet suprantama, kita vertus maloniau įmušti į vartį pirmiems. 1-0 priekyje Baltų Ainių ekipa. Na, žiūrėsime, kaip klausys įsivykį toliau. Baltų Ainiams svarbiausia yra nedaryti širšių klaidų gynyboje, kaip dažnai jie daro šiame čempionate, na, galbūt tiksliau darė, ypač reguliariajame sezone. Gynėjų šiek tiek trūksta, polėjų tikrai aukšto kalibro, ar kitas tik netgi polėjai žaidžia gynėjų pozicijose. Tiesiog pernelyg, sakykime, gero aukštesnio pajėgumo yra gynėjų Baltų Ainių komandų ir tai yra problema. Nes komanda vis dėlto reguliariajame sezone praleido net 114 įvarčių per 20 rungtynių. Tai yra praktiškai beveik po 6 įvarčius per rungtynes daugoka. Na, bet atkrintamosios yra kas kita. Tai yra jau kova dėl išlikimo ir čia daugiau dėmesio skiriama gynybai ir suprantama, kad patys žaidėjai kitaip rungtyniauja. Kita koncentracija, kita motivacija ir visi kiti kozeriai. Tuo labiau, kad Baltų Ainiai šiame sezone dar nekarto iki šio mačo nebuvo laimėję prieš Kauno Skokį, taigi ta motivacija tikrai yra didelė. Dar viena pavojinga taka, dar vienas smūgis, dar vienas įvertis. Na kągi, Baltų Ainiai tikrai šiandien atrodo įspūdingai. Esant rezultatui 0-0, minėjau, kad jie žaidžia aktyviau ir labiau nusipelno pirmo įvarčio. Dabar jau 2-0, dabar jau rimtas signalas. 2-0. Labai užsivedę yra sarginiai Baltų Ainių komandos žaidėjai. Taigi viskas klostosi kol kas labai sėkmingai Baltų Ainiams ir čia graži ataka ir Matas Šyvas siunčia rytulį Pavliukovo vartus, taigi savotiška nokauta pirmajame kelnyje siunčia Baltų Ainiai Kauno Skokį ekipą. Na, bet Kauno Skokį yra tikrai patyrusi komanda ir ne kartą ir ne du ji buvo besivyjančių vaidmenyje ir sugebėdavo sitiesti, taigi čia dar tik pirmasis kelnys, net nesibaigęs, taigi čia niekas dar neaišku ir Kaunas kokiai gali netgi per vieną kėlinį likviduoti dviejų ar trijų įvarčių deficitą, todėl suprantame, kad viskas dar bus labai įdomu čia Kauno ledo arenoje, bet na, faktas irgi yra tas, kad net ir praėjusioje mače, kuris buvo taškas į tašką, vyko dviejų įvarčių persvarą nepirmavo nei viena, nei kita komanda, ten pirmavo vienu įvarčiu Baltų Ainiai, po to Kauno Skokiai, po to Baltų Ainiai ir vienu įvarčiu, kaip pamename, laimėjo Kauno Skokio ekipa. O du įvarčiai jau vis tiek šiek tiek geriau. Čia, na, bereikalingos aistros, bus dar vienas pašalinimas, sakyčiau, kol kas nelabai susitvarko su nervais Kauno Skokio komanda. Čia nereikalingos aistros, na, Jamalaškevičius ramina komandos draugus, pats neseniai buvo diskvalifikuotas, praleido beje ir praėjusį mačą, taigi žino, kas yra bereikalingos muštynės, bereikalingi pašalinimai. Na kągi, nesibaigia bėdos Kaunas kokiai komandai, rezultatyviausias lygos žaidėjas, skaičiuojant įvarčiai plius perdavimai, Romanas Rešetnikovas. Sėdasi ant nubaustųjų solelio. Kaip minėjau, 403 balai jo buvo surinkti per reguliarųjį sezoną. 16 įvarčių ir net 27 rezultatyvus perdavimai. Taigi Rešetnikovą galima laikyti tokiu asistų meistru, kuris labai puikiai asistuoja savo komandos draugams. Adamas Ilhanas, antrojo įvarčio autorius, pirmo įvarčio Makaras Tokarevas. Na ir rezultatas 2-0. O kauniečių gretose dabar
pašalinimas ir ilgesniam laikui šalinimas vienas žaidėjų, kitas vieto jo išeis po poros minučių. Bet kokiu atveju dabar yra tokia situacija, kad kiekybinė persvara vėl turi Baltų Ainiai. Antrą kartą šiame mače, pirmą kartą ją pavyko realizuoti. Žiūrėsime, kaip bus dabar. 5,5 minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Langas su rituliu dešiniajame krašte. Na taip, dauguma gerai žaidžia Baltų Ainiai. Narsapjanas stringa ten. Bet pavyksta Kaunas kokia komanda išmesti rituliu iš savo zonos. Ir dabar Narsapjano šuvis. Ne, prieš tai buvo nuošalės taisyklė pažeista, toks yra arbitrų verdiktas. Net minutės neprabėgo po pirmo įvarčio, kai antras iki pasižymėjo Baltų Ainiai. Buvo sužaista 12.33, kai pasižymėjo Makaras Tokarevas ir 13.17, kai Adamas Ilhanas. Taigi būna taip, kad komanda šiek tiek galbūt ir ant tos emocinės bangos sužaidžia pakiliau, o ta, kuri praleidžia įvartį, šiek tiek reikia laiko jai atsigauti. Na kągi, dabar vėl nelengvos minutės Kaunas hockey komandai, dar minutė 20 sekundžių. Tiek žaisti turint aikštėje vienu ledo ritulininku mažiau. Pradeda savo išpolį. Baltų Ainių ekipa. Įsidėsto varžovų zonoje. Baltų Ainiai. Bandymas numesti ritulį nelabai sėkmingas, bet ritulį išsisaugota zonoje ir čia šansas. O! 3-0. Kažkas nerealaus. Kažkas nerealaus čia Kauno ledo arenoje. Na, sakyčiau, tikrai turbūt niekas nesitikėjo, kad taip sėkmingai žais Kauno Baltų Ainiai ir Jevgenijus Lukinas siunčia rytulį vartus, bet koks idealus perdavimas buvo Makaro Tokarevo. Atrodo, kad Tokarevas smūgiuos, tačiau štai jis pamato čiuožiantį link vartų savo komandos draugą, buvusi netolimoje praeityje Kaunas hockey komandos narį. Jevgenijų Lukina ir pastarasis siunčia rytulį į vartus. 2+10 buvo, taigi suprantama, kad Rešetnikovas ir toliau sėdės, bet vietoj jo jau pasirodo aikštėje kitas žaidėjas. Rešetnikovas tik antro kėlinio pradžioje grįžė į aikštelę. 3-0 tai yra jau rimta. Irgi dar ne faktas, kad viskas aišku šiai mačia, jokių būdų nenurašykime Kaunas hockey komandos, bet Baltų Ainiai vis tiek verti pagyrimo, nes jie šiandien tikrai labai užsivedę, labai motyvuoti ir labai sėkmingai pradėjo šį mačą, nieko panašaus nėra buvę. Na tiesa, viename mače irgi, nepamenu dabar reguliariame sezone, irgi berods ar 2-3-0 pirmavo Baltų Ainiai, bet vis tiek nesugebėjo persvaros išlaikyti. Na bet šiandien situacija kiek kita. Tiek kita, kadangi Baltų Ainiai puikiai supranta tą padėtį, kokia yra dabar serijoje. Išlyginsi serijos rezultatą, viskas prasidės iš pradžių. Pralaimėsiu, tuomet jau šansai tik minimalus laimėti 3 mačus iš eilės. Vėl pakelta į viršų ranka, atidėtas pašalinimas ir toliau. Dabar jau 6 žaidėjai prieš 5 varžovus, vartininkas Petiulis išleido vietą 6 žaidėjų, taigi kol kas nerviniai tampa, psichologija, sakyčiau, akivaizdžiai. Neparanki yra pastaruoju metu Kaunas hockey komandai, žaidėjai nervinasi, susierzinę ir tokiu būdu nevaldo nervų. Čia jau galbūt ir pertrauka bus reikalinga Kaunas hockey komandai, nes vis dėlto tie pašalinimai naudos neduoda, 2 pašalinimai ir abu kartus realizuota kiekybinė persvara, dabar 3 pašalinimas, tuo tarpu Baltų Ainiai kol kas išvengia pašalinimų ir tai yra didelis privalumas.
Na kągi, vėl daugumoje, vėl ta situacija, kokią buvome jau įpratę matyti. Ir Pavelas Davidiukas dabar jau vartose, ne Artūras Pavlikovas. Tris minutės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Dar viena baltoinio ataka. Pakelta į virš arbitro ranka. Dar vienas pašalinimas. Na kągi, kol kas visiškai pakrikusi ir subirėjusi Kauno hokėjo komanda. Kol kas tokios komandos, atvirai sakant, neteko matyti. Na, galbūt čia ir netiek prastai žaidžia Kaunas hokėjo, kiek pakiliai ir labai ryštingai rungtyniauja baltoinio ekipa. Na, suprantama, nelengva Kaunas hokėjo komandai žaisti prieš varžovus, kai juos visus kartus esi įveikę šiame sezone ir reguliariajame, ir atkrintamosiuose pirmajame čia. Dabar dvigubą kiekybinę persvarą, to dar nebuvo. Penkiese prieš tris, taigi šansas dar labiau padidinti persvarą yra baltoainių komandai. Ir minutė 25 sekundės, trise žais dabar baltoainiai, o įvertint tai, kad ten dominuoja Čekijos žaidėjai polime. Taigi dabar, sakyčiau, labai sunkios minutės yra Kaunas hokėjai. Ir dar vienas įvartis. Štai taip. Ką išdarinėja Kauno baltoainiai? Nikola Langas, Čekijos pilietis, muša įvartį. Rezultatas yra jau 4-0. Na, net bijau pasiklysti tame skaičiuje. Čia kažkas nerealaus. Ir dar pašalinimas toliau liks, kadangi vienas žaidėjas aikštelė grįž. Taigi žais 5 prieš 4 Kauno baltoainiai. Nokautas ir nokdaunas, taip galime pasakyti, pirmajame kėlinyje ištiko Kaunas hokėjo komanda. Na, bet laiko dar daug, kita vertus serija irgi iki 3 pergalių, todėl galbūt ir baltoainiams nereikėtų taip džiaugtis. Na, suprantama, smagu ant atsarginių žaidėjų stolelio šypsosi žaidėjai, bet kad tik nebūtų ta šypsena ankstyva, nes vis dėlto žaidi su komanda, kuri gali greitai pagerinti savo žaidimą, įmušti vieną antrą įvartį ir viskas radikaliai pasikeis. Ir dabar 5 prieš 4 žaidžia baltoainių ekipa. Na, kol kas labai sėkmingai žaidžia daugumoje. 3 iš 4 įvarčių buvo įmušti daugumoje ir visas kiekybinės persvaras iki šiol išnaudojo baltoainių komanda. Tiesa, paskutinė persvara, dvigubą kiekybinę persvarą buvo, kai žaidė 5 prieš 3, bet yra šansas dabar dar vieną įvartį įmušti, nes ir toliau dar minutę 10 sekundžių daugumoje žais baltoainiai. Daug perdavimų, Tokarevas ieško laisvų komandos draugų. Ar šių vartų? Ne, čia įvartis nėra įskaitomas, kadangi šiek tiek akimirką anksčiau buvo švilpukas ten vartininko aikštelėje. Nelistinai žaidė ledo ritulininkai, taigi maždaug po sekundės tik ritulys skirto vartų liniją po to švilpuko, taigi įvartis nėra įskaitomas ir negana to dar ginčio ritulys yra keliamas į vidurio zoną. Tai ten nelistinai palančiosios komandos atstovas buvo atsidūręs vartininko aikštelėje. Penkiasdešimt sekundžių lieka žaisti daugumoje. Na, suprantama, kad baltoainiams nereikėtų atsipalaiduoti, nes pamokos yra skaudžios. Atsipalaiduosi, gali tą persvarą greitai leisti ištirpdyti varžovams. Na, o pertraukos metu, manau, rimtesnis pokalbis bus Petro Nausėdo su savo auklytiniais, kadangi taip žaisti išties negalima. Taip, baltoainiai šiandien žaidžia puikiai, bet vis dėlto 0-4, ne tas rezultatas. O, čia perimtas ritulys ir dabar vienas prieš vieną, smūgis į vartus, nepavyksta. Dar vienas šūvis. Turėjo šansą, dabar mažumoje žaidė Kaunas tokį ledo ritulininkai. Pelnyti pirmą įvartį, bet nesugebėjo pataikyti į vartus. Šiek tiek pritruko tikslumo atakos smaigalyje buvusiam žaidėjui. Na, šį kartą ir buvo tas variantas, kai per daug susižavė polimu.
kitas tiek Baltuainiai, na, šį kartą jie lyko nenubausti. Egidijus Binkulis kovoja dėl rytulio. Ne, teks pakartoti ginčo įmetimą. Paskutinioji pirmojo kėlinio minutė, kėlinio, kurį turbūt ko greičiau norės užmiršti Kaunas hokėj ledo rytulininkai. Labai nesėkmingai klostosi šis kėlinys ir kol kas prošvaiščių pirmajame kėlinė tikrai nebuvo. Bet antrasis prasidės iš naujo ir po polsio gali būti aikštėje visiškai kitoks vaizdas. Rabiovas iš labai toli, labai Rublėjus iš labai toli, nelabai tiksliai. Pilnų sudėčių žaidžia komandos. Nu, minėjau, kad labai pavojingai kėlinio pabaigas žaidžia, labai sėkmingai žaidžia Kaunas hokėj komanda ir dabar matome besibaigiant kėliniu, jie bando užspausti varžovus. Čekmariovas prie borto. Viskas kol kas pagal taisyklės. Ir čia tiesiog nusprendžia išmesti rytulį toliau nuo savųjų vartų. Kauno Baltuainiai, o laikas taip ir baigėsi. 4-0 po pirmojo kėlinio. Baltuainiai, kiek netikėtai, didelė persvara pirmauja prieš Kaunas hokėj. Pertrauka. Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį.
surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Grįžtame į Kauno ledo areną, kur prasidės antrasis mačo kėlinys. Po pirmojo taip nesuklydo transliacijos režisieriai ir nesuklydo tie, kurie prižiūri tablo. Viskas yra teisingai. 0-4 Kaunas Hockey komanda atsiliekama čia su Kauno Baltuainiais. Puikiai rungtyniavo pirmajame rungtynių kėlinyje Baltuainių ekipa. Pelnė 4 įvarčius be atsako ir dabar turi susikrovę jau pakankamai neblogą pranašumą prieš likusius du kėlinius. Pagal smūgius į vartų plotą 16-9. Pirmauja Baltuainiai, atliko kone dvigubai smūgių daugiau, taip pat jie 19-15 laimėjo ginčų įmetimus. Neusidirbo nei vienos baudos minutės, kas irgi yra priusas, o Kaunas Hockey komanda turi 18 baudos minučių, na, ten buvo 2+10, taigi skaičiuokime taip, kad po dvi skaičiuojant, tai 5 žaidėjai buvo pašalinti. Na kągi, vis dėlto yra didelis pranašumas, ko ne pusė kėlinio žaisti daugumoje Baltuainiams. Ir, sakyčiau, viena iš tų priežasčių pagrindinių buvo disciplinos stoka Petro Nausėdo auklėtinių žaidime ir tos disciplinos stoka dažnai privertė šalinti savo šalintis iš aikštės. Kaunas Hockey ledo ritulininkus, tuos sumaniai naudojasi Baltuainiai, ten tikrai yra pajėgus legionieriai ir jie išnaudojo visus kartus, tris kartus jis jų išnaudojo kiekybinės persvaras, vieną kartą, kai buvo dvigo kiekybinė persvara, kitas, kai buvo po vieną žodį pašalinta, visose tuose epizodose jie buvo pranašesni, buvo kaip reikintos pavodė Kaunas Hockey komanda ir realizavo kiekybinę persvarą. Na, o žiūrėsime, kaip viskas klostysis toliau, kol kas dar niekas neprarasta, dar laiko ganėtinai daug, žvelgiant į pirmąjį kėlinį, tai 13 mačio minutę pirmą įvartį pelnė Makaras Tokarevas, 14 minutę Adamas Ilhanas, po to 16 minutę Evgenijus Lukinas ir 18 minutę Nikolas Langas. Taigi visi keturi legionieriai
pelnė įvarčius yra būtent užsieniečiai, kurie labai didelę rolę vaidina Baltuainių komandoje. Na, reikia Kaunas kokį komandai suprantama gerinti savo žaidimą. Binkulį su rytuliu. Neleidžia jam nieks smūgiuoti. Čia nepatogia ranka metimas. Binkulis, smūgis į vartus, įvartis! Egidijus Binkulis, perspektyviausias iš jaunųjų ledo ryturininkų, pelno jau pačioje antro kėlinio pradžioje įvartį ir tai yra visai kita situacija, nei 0-4, 1-4 ir čia ir emocinė sąveika galbūt duos savo ir suprantama labai sėkminga kėlinio pradžia. Aš jau esu nekartą minėjęs, kad kėlinio pradžias ir pabaigas labai sėkmingai žaidžia Kaunas Hockey komanda ir labai sėkmingai pataikė į patį viršutinį vartų kampą virš peties Martinui Petiuliui. Skrėjo rytulys, jokių šansų Baltuainių vartininkui, taigi vienas įvertis jau pelnytas. Reikia dar keletos, kalbant apie teigiamą rezultatą Kaunas Hockey komandai, na bet vėlgi kėlinio pradžia susiklosto sėkmingai ir tuo džiaugiasi Kaunas Hockey komandos žaidėjai. Sėkmės įkvėpti jie vėl, veržiasi į priekį, Guogos perdavimas į pusiau kraštą, čia pavojinga taka, bet perimtas rytulys ir dabar jau atvirkščias vaizdas, čia jau Šikartakas skuodžia į priekį. Savo zonoje vos vos nepraranda rytulio Kaunas Hockey komanda. Langas, vienas pas prie rytulio, ten keičiasi visas penketukas, abiejose komandose, iš pradžių Kaunas Hockey, po to ir Baltuainių ekipoje. Krenta Baltuainių žaidėjas, pražangos nėra, čia pavojinga taka, smūgis į vartus, pavojingas metimas. Nepavyko Grigorijui Vorobjovui pataikyti į vartų plotą, visiškai šalia skrėja rytulys, čia jėgos veiksmas prieš Jegorą Rublėjų. Ir toliau kita permaininga kova čia Kauno ledo arenoje. Aštriai dabar atakuoja Kaunas Hockey. Vienas įvertis pelnytas, suprantama, tai yra mažai. Kalbant apie geresnį tokią klaidą ir dabar jau Martinas Petiulis gelbėja savo komandą. Grigorijus Vorobjovas buvo atsidūręs tikrai neblogoje pozicijoje, bet Baltuainių komandos vartų sargas sugebėjo apginti savo tvirtovę. Aktyvesni, gerokai aktyvesni yra po pertraukos Kaunas Hockey ledo ritulininkai. Na, dabar pasitaikius mažiausiai progai Kaunas Hockey komanda bando atakuoti Martino Petiulio vartus. O Baltuainiai, suprantama, turi savo kozirius, greitas atakas, čia metimas iš toli, nepavyksta pataikyti vartų plotą Nikitai Baškirovui. Gerai, sužaidžia Kaunas Hockey, Binkulio perdavimas nuo borto. Ir dabar jau Jagelavičius įsiveržia į Baltuainių zoną, jo geras perdavimas Binkuliui, komunikacija nebloga, bet pritrūksta šiek tiek iki to, kad įsikovoti gerą poziciją smūgiui. Beje, Jagelavičius ir atliko perdavimą Binkuliu, kai buvo pelnytas tas vienintelis įvertis Kauno Hockey komandos. Baltuainių taka, metimas į vartus, Pavelas Davidiukas. Trys su pusė minutės prabėgo antrajame mačo kilnyje. Kalbant apie Kaunas Hockey komandos žaidimą, suprantama, tie pašalinimai buvo ne visi reikalingi ir nors Petras Nausėda daug kalbėjo apie komandos disciplinos stoką pirmąją mačią, kuris baigė sėkmingai Kaunas Hockey komandai, vis dėlto tos disciplinos pritruko pirmajame kilnyje, kai komanda gavo net 5 sykių žaisti mažumoje, tai yra buvo tiek daug pašalinimų.
kol kas fantastiškai gerai ir drausmingai žaidžia baltuiniai. Nei vieno pašalinimo šioje komandoje, kas yra išties geras rodiklis. Vis dėlto ši komanda retai kada taip žaisdavo, kad sužaidus jau 24 minutės su trupučiu ir kol kas nei vienos nei paros baudos minučių negavo baltuinių ekipa. Šiandien aborto išmetamas ir tulys toliau. Kelias linijas kerta ir tulys, niekas prie jau neprisiliečia ir gražina mačo arbitrai veiksmą prie Martino Petiulginamų vartų. Ginčio ritulys prie baltuinių ekipos vartų. Dar vienas smūgis, atšoko ritulys nuo vartininko. Kol kas sunkokai sekasi pulti antro kelnio pradžioje baltuiniams. Šiandien negana to, dar ritulys prarastas. Perima iniciatyva, Kaunas Hockey komanda. Klastingas metimas, šalia vartų virpstos skrieja ritulys. Baltuiniai atidavė iniciatyvą, suprantama rezultato išlaikymui dar žaisti pernelyg anksti. Gal čia ir nėra žaidimas rezultatui, čia galbūt tiesiog Kaunas Hockey žymiai yra aktyvesni po pirmosios pertraukos ir bando spausti, kiek įmanoma, savo varžovus jų zonoje. Vidurio zonoje ginčio ritulys. Egidijus Bikulis ir Norairas Novsepjanas kovoja dėl ritulio, Bikulis laimi ginčio įmetimą. Labai aktyvus Kaunas Hockey ledo ritulininkai varžovų zonoje, jokios erdvės, na ir praktiškai tokiu balionu kabinamas ritulys kuo toliau. Viskas galvas ne taip ir blogai, veiksmės šis kartelėsi prie Pavelo Davidiuko ginamų vartų. Meta ritulį Ilja Malaškevičius. Čia viskas pagal taisyklę, šansas, vienas prieš vieną ir lazda. Atrėmė metimą Martin Petiul, dar vienas smūgis. O čia tai buvo bent karšta prie baltuinių komandos vartų. Kągi visiškai kitokia Kaunas Hockey komanda, matome po pertraukos. Antro kėlinio pradžioje Petro Nausėdos auklėtiniai perima iniciatyvą. Nors įmušė kol kas tik vieną įvertį, bet tikrai progų buvo. Bent dar vienam pasivarčiui pelnyti. Bando šiek tiek numušti Spartą, šiek tiek ir laiko padeginti baltuinių ekipą, nors tai dar anksti daryti, bet suprantama, kad štai vėl tokiais ilgais perdavimais bando žaisti baltuinių komandą, bet kai niekam nepavyksta iš komandos draugų suskupti prie rytulio, tuomet iškart mačo arbitrai stabdo rungtynes ir fiksuoja permetimą. Dabar vėl visi grįžta prie Martino Petiulginamų vartų. Nesakyčiau skirtingus kėlinius, matome. Antrasis dar net neįpusėjo, bet jo pirmoji pusė šiek tiek geriau nuteikė Kaunas Hockey komandą ir šios ekipos fanus. Na tiesa, dabar Lietuvoje visos varžybos vyksta be žiūrovų, skyrus tuos asmenys, kurie yra oficialus asmenys, taigi negali čia žiūrovai palaikyti savo komandos, o šiaip Kaunas Hockey komandos aistruoliai yra, sakyčiau, labai aktyvus. Galbūt galima juos lyginti ir su Vilniaus Hockey pankščio. Kokia klaida, nesusikalbėjimas, komunikacijos toka tarp vartininko ir gynėjų. Ir viskas vėl labai nemaloniai buvo prie baltuinių komandos vartų nutikę, tiesa. Gerai, kad baltuiniams gerai, kad pavyksta apginti savo tvirtovę, tačiau šiek tiek, sakyčiau, prarasta iniciatyva, kurią turėjo ir dabar jau nebeleidžia tiesiog Kaunas Hockey komanda žaisti varžovams tokio žaidimo, kokį žaidė pirmajame kelnyje. Puolime dabar jau visiškai kitokios yra galimybės baltuiniams, nėra praškai jokių progų. Na, suprantama, galbūt trenerio Aleksejaus Michilioniko nurodymų baltuinių komanda daugiau dėmesio skiria gynybai, nes būtent gynyba yra ta silpnoji, bent jau iki šiol būdavo silpnoji
Baltojinių vieta, bereikalingi pašalinimai, ypač daug įvarčių buvo praleidžiama reguliariajame sezone. Nu, čia atkrintamosiose reikia žaisti kiek kitaip. Kova prie vidurio zonos ir kol kas ne vienai komandai nepavyksta susikurti geresnės pozicijos. Baltojiniai su rituliu. Link to, kuriuo buvo siunčiamas ritulys, bet šis jo taip ir nesulaukė. Iš toli meta Kaunas hockey komanda. Vislovas Šiškovas. Irgi ne nuo pat pradžios sezono rungtyniaujantis žaidėjas. Aštuonias minutės prabėgo, beveik aštuonias minutės antrajame kelnyje. Kelnyje, kuriame Kaunas hockey komanda perima iniciatyvą. Štai čia labai neblogas Malaškevičiaus reidas. Ilgai nesiskiria su rituliu šį žaidėjas ir viskas vėl baigėsi tuo, kad tik kolektyvinių pastangų dėka pavyksta apsiginti Baltojinių ekipai. Numestas ritulys, čia viskas kontroliuojama. Ir mačo arbitro švilpukas skelbia, kad rytulio permetimas. Taip, rodo Laurynas Stepankevičius. Dabar jau Petras Nausėda nėra patenkintas, tačiau arbitras paaiškina, dėl ko yra permetimas. Na, šį kartą Petras Nausėda per nelyg ir nesiginčia. Įtikina jo, ja, jį Laurynas Stepankevičius savo teiginiu, kad iš tiesų buvo permetimas, taigi ginčytis ir neverta. Smūgis, pavojingas smūgis, Tioni virpsta beros pataiko ritulys po tokio Deivido Šitvertako šūvio. Nedaug trūko iki penkto įverčio Kauno Balto einiams. Malaškevičius į priekį. Nebloga taka ir čia paskutinė akimirka. Nepavyksta Binkuliui šiek tiek rimtesnis ir galingesnis šūvis. Svarbiausia Balto einiams, sakyčiau, nėra, yra reikia nesitraukti. Nesitraukti vien prie savo vartų, neusidaryti ir negalvoti apie rungtynių pabaigą. Dar labai daug laiko. Galbūt kiek ir fizinės jėgos pradeda sekti. Labai daug emocijų išlėjo Balto einiai pirmajame kelnyje. Turime ir sarginių žaidėjus. Ir pertraukos metu, kai nuskambėjo viena čekiška daina, tuomet kai kurie Balto einių komandų žaidėjai pertraukos metu, na, jau prieš antro kelnio pradžią, čia tiesiog šoko į taktą pagal tą muziką, kiti lasdomis daužė į bortus. Taigi tokia pakili nuotaika, bet tai irgi kainuoja emocijų ir sunku pasakyti, ar tai gerai ar blogai. Komanda džiaugiasi, o bet reikia visų pirma ir aikštėje daryti tvarką, nes tos tvarkos kol kas trūksta. Martin Petioli prispaudžia rytulį, nors jis jo ir nematė, tiesiog kojomis intuityviai. Jis prispaudė rytulį prie ledo ir arbitrai fiksuoja ginčo įmetimą. Aktyvus ten buvo Etu Moksoninas. Kaip tiek matome šį legionierių iš Suomijos savo ekrane. Jis irgi įsijungė į komandą ne taip ir senai, kartu su praktiškai su Ludislavu Šiškovu. Rusų papildė jau besibaigiant reguliariajam sezonui Kaunas hockey komandos gretas. Vos vos, nors Apjanas neperima rytulio, bet dabar jau Kaunas hockey komandos ataka. Grigorijus Vorobjovas buvo atakos smaigalyje. Šiaip šis žaidėjas puikiai rungtyniavo ir praėjusiame sezone. Labai gerai jis asistavo Eduardui Čekmariovui. Čekmariovas šiais metais vėliau, ne nuo sezono pradžios, įsiliejo į Kaunas hockey komandos gretas, bet spėjo jau surinkti reguliariajame sezone 37 naudingumo balų. Čia jau Balto einių išpuolis. Ne, nepavyksta smūgiuoti į vartus, gerai žaidžia gynėjai, o Kaunas hockey, Čekmariovas šauna į priekį. Jo perdavimas, toks aštrus perdavimas palei vartus, ritulys neapleidžia zonos. Lygiai pusė laiko prabėgo šiame mače.
Antro kėlinio vidurys. Ir dar vienas įvartis. 4-2. Na, jautėsi, kad atiduoda iniciatyvą Baltų Ainiai. Taigi Kaunas tokiai grįžta į rungtynes. Čia šiek tiek, man atrodo, kad ir vartininkui užstojo matomumą. Žaidėjai esantis ant ledo. Na kągi, visiškai kita situacija. Prireikė 10 minučių. Štai čia tas epizodas ir ritulys vartuose. Nematė, akivaizdžiai nematė Martinas Petiulį, kur yra ritulys, štai taip. 2-0 antrajame kėlinyje laimė Kaunas Hockey, bendras rezultatas 4-2. O dar tik pusė kėlinio sužaista. Reikia gerinti žaidimą Baltų Ainiams, norint išlaikyti tą persvarą, nes taip rungtyniaujant gali Kaunas Hockey ne tik atpavyti, bet ir pralenkti savo varžovus miesto derbyje. Sakyčiau, skirtingos komandos, jų kartuojasi, bet skirtingas. Atrodo, kad kažkas pakeitė žaidėjus marškinėliais. Baltos spalvos į juodą, arba atvirkščiai. Svarjovs. Nepavyksta jam. Keičiasi Baltų Ainių komandos žaidėjai, dėl to pernelyg mažos buvo pajėgos varžovų zonoje. Nuo šalies taisyklė čia pažeidžia Kaunas Hockey komanda. Vidurio zonoje vėl ginčo ritulys. Vėl mačo arbitrai jį įmes ir tą ginčo įmetimą laimė Kaunas Hockey komanda. Sakyčiau, po pertraukos antrajame kėlinyje neginčytina persvara turi Kaunas Hockey ekipa. Pavertė tą persvarą dviem įvarčiais ir laiko dar labai daug, net ir šiame kėlinyje. Na ir trečiasis kėlinys, suprantama, taip pat dar laukia mūsų. O galbūt ir pratesimas, ką gali žinoti, šios komandos pastaruoju metu žaidžia labai atkakliai. Martinas Petiulį. Dabar pastaruoju metu žaidžia žymiai daugiau. Priverstas kibti į darbą daug dažniau nei jo oponentas kitoje aikštės pusėje, Pavelas Davidiukas. Mažai grėsmės dabar yra Kaunas Hockey komandos vartų sargui, nes didžiai dalį ledo ritulį praleidžia būtent Baltų Ainių zonoje. Ginčo įmetimas. Mamsapjanas kovoja ir kasgi laimi tą ginčo įmetimą, laimi galų gale. Baltų Ainiai. Langas perdėmės į priekį. Čia gali būti nebloga ataka. Sapjanas kovoja prie borto. Į kitą kraštą siunčia ritulį Silhanas. Dabar labai stiprus penkitas, praškai visi legionieriai, labai stiprus žaidėjai Baltų Ainių gretose ir iš karto iškyla rimtesnė grėsmė. Kaunas Hockey komandos vartams. Davidiukas žaidžia patikimai. Spaudžia ritulį prie ledo. Dar kartą ėmės arbitrai ritulį prie Davidiuko vartų. Rešetnikovas ir Šafėjevas pasiruošė kovoti dėl ginčo įmetimo. Po pirmojo kėlinio pagal šį statistinį komponentą šiek tiek geriau atrodė Baltų Ainiai. Kol kas neturime antro kėlinio, bet panašu, kad Kaunas Hockey perima iniciatyvą pagal visų žaidimo komponentus. Na, tiesa, vienas ir toliau išlieka žymiai geresnis Baltų Ainių, nes ši ekipa kol kas visiškai be baudos minučių šiame mače.
Kaunas tokia komanda prie varžovų vartų. Vėl pakankamai daug darbo tiek vartininkui, tiek gynėjams. Ir čia dar vienas smūgis, ne, šį kartą ritulys slysteli nuo lasdos ir čiuožia iš zonos. Kaunas kokiai žaidžia žymiai solidžiau, dabar jau Šafėjevas. Nepavyksta jam, prarastas ritulys, gali būti pavojinga taka. Kaunas kokiai, ne, kol kas nepavyko, bet čia, štai, paliktas žaidėjas be priežiūros ir Egidijus Binkulis pelno savo antrą įvartį šiame kelnyje ir šiame mače. Rezultatas 4-3. Visiškai priešingas vaizdas, aikštėje neįmatėme pirmajame kelnyje. Ir jau visiškai kitokia nuotaika Kaunas kokiai komandos. Paliko be priežiūros Egidijų Binkulį. Baltojini žaidėjai, taigi ta problema gynyboje niekur nedingo. Ir čia jau vartininkas visiškai nekaltas, nes Binkulis buvo paliktas be priežiūros. Keturi trys. 13 minučių prireikė Kaunas kokiai komandai, kad pelnyti 3 įvarčius. Bet sako, kągi, viskas klostosi tikrai gerai Kaunas kokiai ekipai. Jeigu po pirmo kėlinio sakėme, kad viskas yra tiesiog tragiškai blogai, dabargi 3 įvarčiai bet sako ir tik minimali Baltojinių komandos persvara. Na, kažkiek išblėstų tas entuziazmas Baltojinių žaidime. Ir tų emocijų šiek tiek mažiau ir kovingumo lik ir mažiau. Galbūt taip ir iš šalies atrodo, bet būtent čia Kauno ledo arenoje nebe tokie aktyvūs ir atsarginiai žaidėjai. Na, aš minėjau, kad ir 4-0 dar ne faktas, jog Kaunas tokiai subirės. Tai yra patyrusi, susižaidusi ir tikrai, kaip Lietuvos čempionato lygyje, aukšto meistriškumo komanda, turinti ganėtinai ilgą lygiaverčių žaidėjų solelį. Taigi viską pavyko, ne viską, bet didžiąją dalį pavyko ištaisyti po pertraukos Petrui Nausėdai, komandos treneriui, ir jo auklėtiniai atrodo tikrai gerai. Na, tokiu rezultatu 4-3 baigėsi pirmasis mašas, tik tą mašą laimėjo, pamename, Kaunas kokiai. Dabar priekyje ir toliau tebėra dar Baltojinių komanda. Čia lango reidas. Četvirtakas. Kova prie borto. Langas ir toliau kovoja dėl rytulio. Šalia četvirtakas. Nepavyksta ilgiau užsibūti zonoje. Ir rytulio permetimą fiksuoja mašo arbitrai. Keičiasi žaidėjų penketas Baltojinių gretose. Šešios minutės ir 5 sekundės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Aleksandras Mikelionakas kol kas lyg ir neblogos nuotaikos, taip jo auklėtiniai pirmauja, bet persvara visiškai kita nei buvo po pirmo kėlinio. Skirtumas yra kur 4-0, kur 4-3. Sakyčiau, Baltojiniai yra nuotaikos komanda. Kai sekasi, viskas sekasi, kai nesiseka, niekas nesiseka, taigi ir dabar šiame kelnyje praškiai visiškai įsiderinęs, įsibalansavęs Baltojinių komandų žaidimas. Kaunas kokiai atakoje ir dabar bus pašalinimas. Pirmasis pašalinimas Baltojinių gretose. Ir šansas netgi išlyginti rezultatą. Iki šiol Baltojiniai buvo išvengę baudos minučių. Dabar ant nubaustųjų suolo sėdasi Damiras Šafėjevas. Taip pat jaunas žaidėjas, kuris buvo pretendentas į geriausio jaunojo žaidėjo titulą. Ir jeigu Binkulis užėmė pirmą vietą, tai tose rinkimuose Damiras Šafėjevas liko ketvirtas. Porą minučių dabar daugumoje žais Kaunas kokiai. Čekmarjovas, jo smūgis iš toli. Nesunkiai atrėmė šį metimą vartininkas Petiul.
Šaiškino smūgis. Nepavyksta pataikyti į vartus ir ten pernelyg jau aktyviai vartininko aikštelėje žaidė Kaunas Hockey, taigi ginčo ritulys keliamas į vidurio zoną. Na, tai galima vertinti kaip mažų laimėjimų Baltojinio ekipai, kadangi ne jų zonoje, o vidurio zonoje yra ginčo ritulys. Čekmarjovas. Viskas pagal taisyklės. Šarpanskichas, Čekmarjovas. Vėl Šarpanskich. Smūgis. Nepavyksta. Šuvis. Ir karšta, labai karšta prie vartų. Nepavyksta ir zonas uždaryti tame epizode. Kaunas Hockey komandos žaidėjui Vladislavui Šiškovui. Tačiau gan greit atsiduria vėl varžovų zonoje Kaunas Hockey, bet neilgam. Pusė laiko prabėgo žaidžiant mažumoje, Baltuainiams lieka dar beveik minutė. Kaunas Hockey komandai pabandyti realizuoti kiekybinę persvarą. Neblogas driblingas, bet sakyčiau, galbūt kiek ir užsižaidė tame epizode. Antonas Šarpanskich. ...46 sekundės lieka žaisti mažumoje. Baltuainiams ginčo įmetimas. Egidijus Binkulis kovoja su Evgenijumi Lukinu. Laimė tą ginčo įmetimą. Jamalaševičius smūgiavo iš toli. Darbo turi. Pakankamai nemažai Martinas Petiulis. 4.20 iki antrosios rungtynių pertraukos. Ir 34 sekundės dar žaisti daugumoje lieka... Kaunas Hockey komandai. Nepavyksta išmesti ritulį žonos. Malaškevičius. Daug perdaimo. Malaškevičiaus smūgis. Atšoka ritulys ir apleidžia jis Baltuainių zoną. Malaškevičius. Vienas iš pretendentų į geriausio gynėjo titulą. Perdavimų daug, pasirodo jau penktasis žaidėjas, smūgis iš toli, Petiulį gaudo ritulį ir baigėsi nuobaudos laikas, jau pilnos sudėties. Dabar žaidžia Baltuainiai. Nepavyko persvaros realizuoti, kiekybinės persvaros Kaunas Hockey komandai, nepaisant to ar toliau. Didžiąją laiko dalį veiksmas vyksta prie Kauno Baltuainių vartų. Čia klaida, perimtas tulys Četvertakas. Ne, nepavyksta jam apžaisti varžovo. Deividas Četvertakas buvo beperimas rytuliui ir galėjo iššokti. Jeigu būtų pavykę apžaisti varžovą vienas prieš vieną. Šiek tiek aprimo Kaunas Hockey komandos žaidėjų puolimas ir dabar bando aktyviau žaisti Baltuainiai. Na, susidarė toks įspūdis, kad pernelyg anksti jau pradėjo tikėti savo sėkmę šioje mače. Baltuainiai pernelyg atsitraukė ir už tai liko nubausti. Reikia žaisti ir dar tikrai labai daug laiko. Dar kartą permetimas ir dar kartą ginčo ritulys bus įmestas prie Martino Petiulį ginamų vartų. Kokius skirtingus, visiškai skirtingus kėlinius matome šioje mače.
Po pirmojo kėlinio buvo 4-0. Baltojinių naudai antrąjį kėlinį 3-0 kol kas pirmauja Kaunas Skokiai. Ir Baltojiniai skuba dešiniuoju kraštu. Gali būti nebloga ataka. Nasapjanui perdavimas šis vienu lietimu. Nelabai tikslus smūgis. Na, gerai, čia pasitinka varžovus. Baltojiniai neleidžia jiems surengti atakos. Negana to dar ir patys atlieka šūvį iš toli. Marekas Marinskis. Smūgiavo iš toli. Vartininkas Davidiukas žaidžia patikimai. Daug jėgų, labai daug jėgų atidavė abiejų komandų žaidėjai. Tie, kurie keičiasi, jau atrodo pakankamai pavargę ir įsekę. Prieš paskutiniuoji. Kėlinė minutė, antro kėlinė minutė. Na ką, jeigu po pirmo kėlinio atrodė labai solidi ir dominuojanti persvara Baltojinių, dabar prieš trečio kėlinį jokių prognozių daryti galbūt ir nereikia, nes vos vienas įvartis kol kas skiria komandas ir tą mačą gali laimėti bet kuri ekipa. Giržius, perdavimas į kraštą. Baltojinių ataka. Metimas iš toli, pritrūksta tikslumo. Langas žaidžia uždarydamas liniją. Mėlyna linija, Langas ir toliau su rituliu, išlaiko jis rituliu kontrolėje. Na, kai šis penketas ant ledo, tai ir Silhanas, ir Langas iš daug problemų. Ir tos problemos dabar pasireikš nuobauda. Ne, vis dėlto nuobauda ne Kaunas Skokiai komandai, o Baltojiniams ten varžovų zonoje. Labai nesėkmingai sužaidė Baltojinių komandos legionierius Nikola Langas, čekas yra šalinamas iš aikštės. Ir iki pat kėlinio pabaigos mažumoje žais Baltojiniai ir dar jeigu reikės, jeigu nerealizuos persvaros 55 sekundės trečio kėlinio pradžioje. Na, galbūt to nereikės, jeigu įvartį pavyks daugumoje pelnyti Kaunas Skokiai komandai. 50 sekundžių lieka žaisti antrajame kėlinyje. Galimybė išlyginti rezultatą. Nepavyksta to padaryti, dabar reikia jau grįžti į gynybą. Krenta Nikolajus Paršakovas, dar vienas neseniai papildęs komandos greta žaidėjas iš Čekijos čempionato. Nesmūgiavo iš toli Šiškinas. Dešimt sekundžių lieka. Nusprendžia neskubėti Baltojiniai. Bet jie trečiąjį kėlinį pradės mažumoje ir tai bus dar 56 sekundės. Taigi po dviejų kėlinių, 4-3, Baltojiniai vis dar priekyje, antroji rungtynių pertrauka.
kuriame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį.
Surinkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Kauno ledo arenoje greitai prasidės trečiasis rungtynių kėlinys. Kol kas mače tarp Balto Ainių ir Kaunas Hockey komandų. Rezultatas 4-3, priekyje Balto Ainiai, bet tai ne ta persvara, kokią Balto Ainiai turėjo po pirmojo kėlinio, kuomet pirmavo 4-0. Antrajame kėlinyje 3 įvarčius besako pelnė reguliaraus sezono nugalėtojai ir dabar komanda skiria vos vienas įvartis. Pagal statistinius skaičius, apylygiai atrodo statistika, 25 smūgiai į vartų plotą Kaunas Hockey, 24 smūgiai Balto Ainiai, laimėti ginčių įmetimai, Kaunas Hockey 31, Balto Ainiai 28, baudos minutės, Kaunas Hockey 18, Balto Ainiai 4, na bet šitas skaičius yra 2+10, taigi realiai 2 kartus buvo pašalinti Balto Ainių žaidėjai ir 5 kartus Kaunas Hockey. Taigi vienas statistinis skaičius geresnis Balto Ainių, jie gavo mažiau baudos minučių, bet kiti šiek tiek geresni yra Kaunas Hockey. Visiškai skirtingus du kėlinius matėme šiame mače, jeigu pirmajame dominavo Kauno Balto Ainių ekipa ir labai sėkmingai realizavo kiekybinės persvaras, 3 įvarčiai buvo pelnyti žaidžiant daugumoje. Tai sunku pasakyti dėl ko, bet viskas pasikeitė antrojo kėlinio jau pačioje pradžioje ir Kaunas Hockey komanda sugebėjo greitai įmušti vieną įvartį, po to antrą, trečią ir dabar vėlgi pradeda ant trečio kėlinį daugumoje, vis dar nuo antro kėlinio pabaigos ant nubaustųjų solelio sėdi Kauno Balto Ainių žaidėjas, jam lieka tik 15 sekundžių ir čia šansas, lygus rezultatas. Štai taip, išlygina jau pačioje trečio kėlinio pradžioje Eduardas Čekmarjovas. Lygų 4-4. Va čia tai bent rungtynėlis, 4-0 iš pradžių pirmavo Balto Ainiai, dabar jau atkarpa 4-0 laimi Kaunas Hockey. Ir viskas prasideda iš pradžių. Na, kad tik nepalūžtų Balto Ainių komanda, nes realiai dabar jau, sakysim, psichologinė persvara, kaip ir turėtų priklausyti Kaunas Hockey ekipai. Taip, dažnai Balto Ainiai gerai pradeda rungtynes, bet tiesiog nepavyksta. Nepavyksta išlaikyti esamos persvaros ir na, dabar galbūt ir patys Balto Ainiai pradės kiek kitaip rungtyniauti, nes susidarė įspūdis, kad jie tiesiog jau užmygo ant to teigiamo jiems rezultato ir antro kėlinio pradžia buvo visiškai priešinga pirmajam kėliniui, kalbant apie Balto Ainių žaidimą. Dabar supranta jie patys irgi, kad vis tiek reikės dar mušti, nei mušus įvarčių nelaimėsi. O Kaunas Hockey yra dabar
ant tos emocinės bangos, kai galima iš tiesų pabandyti dar labiau nukautuoti savo varžovus ir pirmą kartą šiame mače įsiveržti į priekį. Ataka dešiniuoju kraštu. Paršakovas prie borto, ten daug žaidėjų. Perdavimas langui, šis šauna iš toli. Davidiukas rytulio nesugauna, bet atmuša jį, skriejus į vartų plotą. Gribula. Kita krašta, plačiai stengiasi žaisti. Baltų ainių komanda. Jis dėl to nepavyko kiek geriau gynyboje sužaisti baltų ainių komandai ir jie per 20 kelias minutės praleido 4 įvarčius ir išvaistė turėtą tikrai labai solidžią ir apčiuopimą persvarą, kai pirmavo 4-0 po pirmo kėlinio. Rublėjus nieko nelaukdamas, bando išmušti rytulį, nepavyksta. Ir langa su juo. Šalia jo Prizelis, Kaunas Hokiai skuodžia į greitą ataką. Klastingas metimas, nebuvo, kad ten perdavimą atliko Šiškovas, tačiau komandos draugas nesugebėjo atlikti tikslesnio smūgio. Vėl Kaunas Hokiai su rytuliu, varžovų zonoje, vėl permaninga kova. Na, apskritai tarp šių komandų pastaruoju metu vyksta labai permaninga kova. Paskutinėjame reguliariojo sezono mače reikėjo pratesimo išaiškinti nugalėtoje, nors tas mačas jau realiai nei vienai komandai nieko nedavė, bet vyko taip pat nuožmi arši kova ir tas rungtynės po pratesimo laimėjo Kaunas Hokiai. Pusfinalio pirmąjį mačą. Taip pat komandos žaidė labai lygiai ir ten 4-3 pergalė šventė Kaunas Hokiai komanda. Dabargi lygų 4-4. Nors atrodo susitinka pirmąją ir ketvirtąją vietas užimančios komandos. Vis dėlto tas yra šiek tiek apgaulinga ir apgaulinga dėl to, kadangi baltų ainiai vyriškiai sustiprėjo čempionato eigoje. Čia jų ataka, smūgis iš aštraus kampo, nepavyksta to, kurie pataikyti į vartus. Stilhanas. Dabar vėlgi žaidimas šiek tiek įsilyginęs ir nebėra taip, kad baltoji nebūtų vien tik tai atsitraukę. Iš toli langa šauna, bet pro šalį. Rytulys ir toliau Kaunas Hokiai komandos zonoje. Ten prašo perdavimo langas, bet negauna jo. Pavojinga taka. Čia jau Davidiukas žaidžia patikimai. Ginčio rytulys prie Pavelo Davidiuko ginamų vartų. Ir dar kartą vartininkas laiko rytulį savo gaudyklėje. Rytoj Elektrėnuose antrasis kitos serijos rungtynės žais vietos energija geležinis vilkas ir Vilniaus Hockey Punks. Taip pat bus tiesioginė transliacija iš Elektrėnų, jį prasidės. O, čia koks šansas. Nu, čia jau buvo šansas ir įmušti. Jį prasidės 19 valandą, o čia atakos smaigalyje be priežiūros buvo paliktas baltų ainių komandos žaidėjas. Jevgenijus Lukinas, bet jam nepavyko pergudrauti Kaunas Hokiai komandos vartų sargo, Pavelo Davidiuko. Ginčo įmetimas, laimė į baltų ainiai. Ir prabėgo jau 5 minutės trečiajame kelnyje.
labai svarbus. Dabar yra įvartis tiek vienai, tiek kiti komandai. Nes tai yra trečiasis kėlinys, nors laiko dar lieka, bet suprantama, kad jeigu įsiverštų prieki Kaunas kokį komandą, tuomet Baltojiniams būtų ir psichologiškai labai sunku, nes pirmą kartą tuomet būtų Baltojiniai besivienšių vidmenyje. Kaunas kokiai rengia savo taką, neblogas išpolis, bet paskutinę akimirką neleidžia jų žaidėjus smūgiuoti varžovų gynėjai. Dar vienas perdavimas, smūgis iš toli. Šiek tiek riko šitų, ritulys pakeičia kryptį, uždarė savo varžovus zonoje Kaunas kokį komandą. Neblogas reidas ir nedaug truko į įvaršį. Atrodo, kad Grigorijus Varbiovas jau patikėjo, jog ritulys skrieja į vartus, tačiau paskutinė akimirka Martinas Petiul gelbėja savo komandą. Labai arti tikslo įsiveržti priekį buvo Kaunas kokį komandą. Mačo arbitrai peržiūrės tą epizodą, gal ten ir, na, sunku pasakyti, kaip ten viskas buvo, bet Grigorijus Vorobjovas kėlė jau rankas ir lazdą į viršų, manydamas, kad ritulys skrieja į vartus, tačiau įvarčio nebuvo, pagal arbitrų nuomonę, na, ir vaizdo peržiūrė parodys, kaipgi ten viskas buvo iš tiesų. Na, iš šio taško, kur mes sėdėme, labai sunku nustatyti, kas ten buvo, dėl to pasikliausime arbitrais, kurie turi sąlygą sulėtintame pakartojame monitoriuje išsamiau išstudijuoti tą padėtį. Šiek tiek kitokie Baltojinių komandos žaidėjų veidai. Pirmajame kilnyje jie tiesiog tryško šypsina ir energiją. Dabargi niekas dar neprarasta, bet apmaudu, kai išvaistai tokią persvarą. Pirmajame kilnyje Makaras Tokarevas, Adamas Ilchanas, Evgenijus Lukinas ir Nikolas Langas sugebėjo pelnyti įvarčius ir, kaip minėjau, pirmavo. Ne, įvarčių nėra, parodo Laurinas Epankevičius, o prasidėjus antrajam kėliniui pasipylė įvarčiai jau į Baltojinių vartus. Gidijus Binkulis, Antonas Šarpanskykas ir dar kartą Ginijus Binkulis sušvelnino rezultatą iki minimo, o trečio kėlinio pradžioje Remigijus Guoga išlygino rezultatą. Taigi dabar 4-4 ir lieka žaisti 14 minučių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Petiulį akilai numuša aukštą trajektoriją, skriejusi rytulį. Baltojinių ataka. Šuvis šalia vartų. Ir vėl Langas. Jo metimas iš arti, bet šį kartą turėjo galimybę čekas smūgiuoti. Pavelas Davidiukas. Ir sužaidė patikimai. Evgenijus Lukinas laimė ginčo įmetimą. Baltojiniai atakoje Gribula. Kaip keičiasi situacija? Jeigu pirmajame kėlinyje ryškiai dominavo Baltojiniai, antrajame kėlinyje ryškiai dominavo Kaunas kokiai, tai dabar trečiajame kol kas sakyčiau apylygi žaidimas ir nebėra jau tokio ryškaus ir Kaunas kokiai dominavimo, kokį Petro Nausėdos auklėtiniai įrodė antrajame kėlinyje. Ne, čia nebuvo galima čiuošti į zoną Artiomui Frizeliui, nes būtų nuošalės taisyklė pažįsta. Viskas pagal taisyklės, kietai, bet pagal taisyklės. Ir vieni ir kiti nevengia jėgos veiksmų. Aštrus, smūgis iš pogynėjo. Čia labai netaikliai. Pasiaukojantis žaidimas. Neblogai ten
kovojo Deividas Četvertakas, bet šiek tiek pritruko jam, kad išmesti rytulį iš savo zonos. Negalavičiui niekas neleidžia smūgiuoti. Vėl gerą atkarpą ant ledo leidžia Kaunas Hokiai. Prispausti prie savųjų vartų Baltuainių žaidėjai. Na taip, dabar nepastipriausias penketas ant ledo, reikia atsikvėpti lyderiams, nes vis dėlto tai yra trečiasis kėlinys ir tos jėgos patruputį senka. Suprantama, yra skirtinga žaidėjų misija, vieni išeina galbūt tik leisdami pasilsėti savo komandos draugams, kalbu apie Baltuainius, kiti jau stengiasi polime kažką nuveikti. Klastingas metimas iš poginėjo Tokarevas. Vėl Tokarevas su rytuliu, dar vienas smūgis. Davidiukas gelbėja savo komandą. Tokarevo perdavimas, daug smūgių dabar tenka Davidiukui, beros 3 iš eilės. Šios atakos metu visi į vartų plotą, bet visus smūgius sugeba atremti Kaunas Hockey komandos vartų sargas. Pridusia šiek tiek yra kai kurie abiejų komandų žaidėjai, kai jie čiuožia link atsarginių žaidėjų solelio. Na, matosi, kad išties jau fizinių jėgų ir emocinių jėgų labai daug atiduota aikštėje. Permetimas ir ginčių rytulys bus įmestas prie Kaunas Hockey komandos vartų. Kaip ir pirmasis mačas, taip ir antrasis vyksta taškas į tašką. Labai permainingai kakliai, tik, sakyčiau, ta įvarčių chronologija šiek tiek skiriasi. Pirmajame mače, o čia karšta prie Davidiuko vartų, pirmajame mače nei vienai komandai nepavyko pirmauti didesnių nei vieno įvarčio skirtumų. Čiagi Baltuainiai turėjo 4 įvarčių persvarą. Ir jos dabar nebeturi, tačiau neturi ir deficito lygų. Iš pradžių 4 įvarčius pelnė Baltuainiai, po to tuo pačiu atsakė Kaunas Hockey. Žiūrėsime, kuo atsakys Kaunas Hockey. Ledo rytulininkai, neblogas įsiveržimas ir šiek tiek pritrūksta. Labai svarbus šis kėlinys yra abiems komandoms. Na, turbūt nesuklysiu pasakęs, kad jeigu Kaunas Hockey laimės šį mačą, nesvarbu kokiu būdu, ar po pratesimo, ar per pagrindinį laiką, turbūt jau bus labai sunku įsivaizduoti, kad Petro Nausėdos auklėtiniai nepatektų į finalą. Tuomet jau bus visi realūs šansai ir suprantama, kad veikiausiai tie šansais pasinaudos. Jeigu serija bus 2-0, tai Baltuainiams reiks laimėti 3 mačus iš eilės. Čia jau yra sunku. Jeigu vienas-vienas, tuomet viskas įmanoma. Ir čia Četvertako smūgis, dar vienas šūvis. Karšta! O, čia tai bent! Lukinas į pelno įvartį ir matau, kaip Martinas Petiul, ko ne pusė iki pusė aikštės, šiuožia iš vartų, džiaugiasi jis. Taigi, po 4 iš eilės pelnytų Kaunas Hockey įvarčių, vis dėlto grįžta į žaidimą Baltuainiai. 5-4. Vieno įvarčio persvara. Dabar vėl priekyje yra Baltuainiai. Čia, sakyčiau, gal kiek ir fortuna nusišypsojo, kadangi štai čia prie vartų pričiuožė Jevgenijus Lukinas ir tuo metu rytulys būtent atšoko jam. Niekas iš varžovų nepasaugojo Lukino, o Rusas sugebėjo nukreipti rytulį jau praktiškai tuščius vartus. Čia tikrai negalima priekaištauti Pavelui Davidiukui. 5-4. Priekyje Baltuainiai. Kaip ameriškėti šį kalnelį vyksta šis susitikimas. Dar viena Baltuainio taka. Stringa šiek tiek Šapėjevas. Na, turbūt reikėjo savotiško spyrio Baltuainiams. Jie pernelyg, sakyčiau,
atsipalaidavo pirmaudami 4-0. Nors buvo tokių pamokų ir reguliariajame sezone, ir mačia su Pankais, ir su to pačiu Kaunas Hockey, bet galbūt 4-0 buvo pernelyg jau solidu, kad komanda visiškai pametė savo žudimo braižą antrajame kelnyje. Dabar vėl kova vyksta apylygė, negalima sakyti, kad Baltuainiai dominuoja trečiajame kelnyje, apylygė kova. Davidiukas vėl gaudo rytulį po tolimo Nikolo Lango metimo. Lygiai pusę laiko lieka trečiajame kelnyje, 10 minučių. Negalima vėlgi teikti, kad iki rungtynių pabaigos, ką gali žinoti. Gal tiek žaisti komandoms pratesimą, toks scenarijus neatmestinas. Silkanas nuo borto, toliau į priekį ir čia jau vėl varžovų zonoje Baltuainiai, tiesa neilgam. Kaunas kokį šauna į priekį. O lengvai leidžia prisiverti prie vartų Baltuainiai savo varžovams. Langas. Sakyčiau, kiekvienas užvisas mačas yra šiek tiek geresnis ir geresnis, kalbant apie sužaidimo kokybę Baltuainių komandoje. Vis dėlto čia privalumas yra Kaunas Hockey ekipos gretose, komanda, kuri praktiškai tuo pačiu sąstatu žaidė nuo pat sezono pradžios. Na taip, prisijungė kiek vėliau Šiškovas ar Moksunenas, bet tai yra pavieniai žaidėjai, o Baltuainiuose yra žymiai didesni pokyčiai ir tie, kurie žaidėjai atvyko, yra būtent komandos lyderiai. 2-2, Kryzelis ieško laisvų draugų, neranda, meta iš toli, vartininkas žaidžia patikimai. Dar viena nebloga taka ir dar vienas metimas. Pavojingai, labai pavojingai buvo atsidūręs prieš vartininką Jevgenijus Lukinas. Nuo šiandien žaidėjas tikrai demonstruoja gerą žaidimą, jau du įvarčius pelnė. Minėjau, kad jis sezoną pradėjo būtent Kaunas Hockey komandos gretose, taigi prieš savo buvusią ekipą nori Rusas pasirodyti kuo geriau. Vėlgi banguotas žaidimas, dabar Baltuainiai žaidžia vėl. Ant bangos, vėl pakiliai. Po vieną, po kitą žaidėją pasikeičia Baltuainių gretose. Tokiu būdu ir rytulys nepleidžia zonos. Na dabar Kaunas Hockey sugeba šiek tiek nutolinti veiksmą nuo savųjų vartų. Mažiau nei 8 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Vėl aktyvus darbas varžovų zonoje, duoda vaisių, perimtas rytulys. Ir čia smūgis į vartus. Kokią progą paleidžia vėjais Damiras Šafėjevas. Negali patikėti jis tuo, kad nepataikė į vartus. Fantastiška proga buvo štai. Pakelk šiek tiek aukščiau rytulį ir veikiausiai jis atsidurs vartų tinkle. Nepavyko Damirui Šafėjevui įmušti. Tame epizode, kai atrodė tikrai, šansai yra labai geri. Kaunas tokį ataką. Varžovo zonoje Kaunas Hockey čia vos nesuklysta. Buvo galima pagalvoti apie greitą puolimą, jeigu būtų perėmę rytulį Baltuainiai. To jiems padaryti nepavyko, dėl to tenka vėl plušėti gynyboje. Rungtynės, suprantama, tikrai atkaklios permainingos ir bet kuri klaida gali būti lemtinga. Čia nebuvo galima čiuošti į zoną. Norėjo taisyklių pažeidimo. Baltuainių sarginis suolas, tačiau ten neužfiksuota prieš Makarą Tokarevą. Nepavyksta smūgis, šiek tiek stringa rytulys.
Ir Petiulis. Martinas Petiulis žaidžia. Ajajai, žaidžia jis gal ir neblogai, bet nespėja grįžti į vartus. O tai reiškia, kad tampa rezultatas dar kartą lygus. Čia vis tiek vartininko klaida, kaip nežiūrėsi. Taip, jis išbėgo iš vartų. Žaidimą kaip ir skaitydamas, bet nepavyko jam toliau išmesti rytulio. Štai tas epizodas. Ir į tuščius vartus skrėja rytulys. Taip, vartininko klaida, kaip nesakysi. Lygu, 5-5. Drama Kauno ledo arenoje tęsiasi. Ginčių rytulys, vidurio zono, centre aikštės, kaip ir priklauso. Įvartis vėl leidžia Kaunas Hockey komandą išlyginti rezultatą. Lygų 5-5. Na, įdomu, kaipgi pasibaigs šis mačas. Bet kokiu atveju, tai yra Kauno miesto derbis ir tame derbyje labai permainingai ir atkakliai jau antras mačas iš eilės. Vyksta kova čia Kauno ledo arenoje. Langas įsiveržė į varžovų zoną, metimas, vartininkas Davidiukas. Na, nebuvo čia labai sudėtingas vartininkui momentas. Prie Kaunas Hockey komandos vartų ginčio rytulys. Jeigu niekas nepasikeis per likusias mažiau nei 6 minutės, tuomet matysime pratesimą šiame antrajame pusfinalio mače. Pirmajame mače irgi nedaug trūko iki pratesimo, kiek daugiau nei pusantros minutės, tuomet būtent pabaigoje Kaunas Hockey sugebėjo įmušti pergalę jiems nulėmusi įvartį, tuomet Antonas Šarpanskik sugebėjo pasižymėti po Varbiovo perdavimo. Bet tai buvo prieš keletą dienų. Naujos rungtynės, nauja istorija. Jigalavičius. Jo reidas gražiai žaidžia. Kaunas Hockey komandos kapitonas. Vidurio zono ginčą ėmės, mačo arbitrai. Laimi į balto ainiai. Dabar dėmesio skiria abi komandos savo vartų saugumui. Čekmarjovas. Jo perdavimas, lyg ir pametė rytulio kontrolę. Martinas Petiul, bet po to sužaidė patikimai. Romanas Rešetnikovas pelnė tą penktą įvartį Kaunas Hockey komandai. Žaidėjas, apie kurį nekartą kalbėjau. Rezultatyviausias lygos ledo ritulininkas, kalbant apie naudingumo balus, įvarčiai plius perdavimai. Neapmūdų, suprantama, dėl tokio įvarčio, kai pirmauji ir gauni įvartį tiesiog į tuščius vartus. Bet tokių atvejų, suprantama, ledo ritulyje ne vienas. Pasitaiko. Neleidžia lengvai smūgiuoti į baltojinių vartus šios ekipos gynėjai. Silhanas. Ieško Silhaną, ne ieško, leidžia tiesiog pasikeisti komandų draugams ir pradės savo taką. Silhanas, šalia jo supertakas, langas.
Guoga valgais negalais laimė ginčio įmetimą. Negalavičius toliau kovoja dėl rytulio. Šiandien nestiprus smūgis, taigi vartininkas jį sugauna, rytulį sugauna, Jegoras Rublėjus metai iš toli. Ką esu nekartą minėjęs, reikia labai saugotis Kaunas Hockey komandos žaidėjų. Paskutiniosiamis tiek kėlinio, tiek mačo minutėmis ir tą turėtų dabar prisiminti Baltų Ainių žaidėjai. Nes ir praėjusiame čia jos nubaudė Kaunas Hockey prieš paskutinę minutę ir ankstesniuose susitikimuose Kaunas Hockey įsigelbėdavo. Taigi reikia žaisti be klaidų. Ir tuomet bent jau pratesimas bus garantuotas, bet dabar karšta buvo prie Petiulių vartų. Davidiukas. Kažkuo teisus buvo Jegelavičius, komandos kapitonas, Kaunas Hockey kapitonas, sakydamas po pirmo mačo, kad norėtų, kad būtų kitaip, bet jam atrodė, kad ir antrasis mačas bus taip pat atkaklus ir kova vyks taškas į tašką, taigi iš tiesų jau dabar galima teikti, kad taip ir yra, nors po pirmo kėlinio gali atrodyti kitaip, bet jau po dviejų kėlinių situacija buvo visiškai kita. O čia labai rimta proga buvo Kaunas Hockey komandos, Šikmariovas smūgis. Nėra palaikymo, nusprendžia kiek palaukti. Dabar su rytulį buvę Baltų Ainiai, konkrečiai Marinskis. Ir visios neblogai gaunasi Baltų Ainiams, kadangi vartininkas sugauna rytulį ir ginčio rytulys prie Kaunas Hockey komandos vartų. 5-5. Kol kas toks rezultatas, mažiau nei 2,5 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Labai daug šansų įmušusiai komandai dabar laimėti per pagrindinį rungtynių laiką. Nes to laiko netaip ir daug beliks, jeigu kažkurį komandą pasižymės. Lankas iš toli. Dar vienas smūgis ir čia jau Davidiukas gelbėja savo komandą. Negali patikėti Baltų Ainių komandų žaidėjas, kad nesugebėjo įmušti. Taip, situacija buvo nebloga. Nikolajus Paršakovas buvo tas žaidėjas, kuris turėjo gerą progą. Jie nepasinaudojo, bet reikia tęsti kovą toliau. Napsapjanas kovos dėl ginčio įmetimo. Laimė jis tą ginčio įmetimą. Silkanui perdavimas, bet ne visiškai tiksliai. Ir dabar Kaunas kokie ataka, Binkulis nespėja. Jis šiek tiek per stiprus buvo komandos draugo perdavimas. Ir prasidėjo jau prieš paskutinioji trečiojo kėlinio minutė. Čia nuo šalios įsiklė bus pažįsta, jeigu prie rytulio prisilies Baltų Ainiai. Jie to ar nedaro. Na kągi, permainingos rungtynės ir pagrindinis jų laikas artėja prie pabaigos. Kaunas kokie ataka. Smūgis. Nebuvo jis stiprus. Petiulis spaudžia rytulį prie ledo. Būtent likus kiek daugiau nei pusantros minutės, maždaug minutė 35 sekundėm. Pirmajame tarpusavyje čia pergalingą įvartį pelnė esant lygiam rezultatui Kaunas Hockey ir tuomet laimėjo 4-3. Dabar rezultatas 5-5 ir viskas krypsta link pratesimo. Nors suprantama, apie tai dar komandos negalvoja, reikia visų pirma sužaisti tą likusį laiką, bent jau nepraleisti įvarčiai savo vartus. Nu, pratesime, suprantama, čia jau savotiška loterija ir čia jau kažkios persvaros nei kuriai komandai negali skirti. Kaip pasibaigti rungtynės, vis dėlto galima pasakyti, kad Baltų Ainių komanda tikrai padarė labai didelę pažangą, lygint su sezono pradžia ar sezono viduriu.
kai praktiškai visi, kas negalėjo, ko netriuškindavo Baltų Ainių ledo ritulininkus sezono pabaigoje ir prasidėjus atkrintamosiams, Michailionok auklytiniai demonstruoja kokybišką žaidimą ir yra labai rimti varžovai, net ir komandai, kuri ryškė persvarą laimėjo reguliarų į sezoną. Ten buvo paliktas be priežiūros vienas žaidėjas, bet nepamatė jo Kaunas hockey komandos nariai. 20 sekundžių lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Na ir viskas krypsta link pratesimo. Langas su rituliu, Nikola Langas. Turbūt nebeprasuos įvykių. Baltų Ainiai, dabar svarbiausia jiems yra nesuklysti, na galbūt. Galima kažką ir pagalvoti. Viena sekundė lieka iki pabaigos. Na, laimėjus ginčio įmetimą galima iškar smūgiuoti, bet jau jokių perdavimų atlikti nebegali, nes laiko nebeliks. Taigi panašu, kad mes keliausime į pratesimą ir jame bet kokiu atveju paaiškės komanda, kuri laimės antrasis pusfinalio serijos rungtynes. Ar tai bus Baltų Ainiai, ar Kaunas Hockey, sužinosime po keletos ar keliolikos minučių. Taigi, pagrindinis rungtynių laikas nugalėtojo neišaiškino. 5-5. Rezultatyvios lygiosios ir mūsų laukia pratesimas, o galbūt ir baudinių serija. Jeigu per 5 minutės nebus įmušta įvarčio. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį. Startavo pratesimas, formatas, kaip ir žinome, 3-3 ir čia jau bet kuri
komanda gali pelnyti įvartį, taigi ta komanda, kuri pelnys įvartį, ta ir taps nugalėtoja, jeigu nebus įvarčio, tai tuomet bus baudinių serija. Jau žaidė komandos pratesimą reguliariajame sezone, paskutiniuosiuose reguliariaus sezono rungtynėse, tuomet pergalę iškovojo Kaunas Hockey. Neapskritai, dar šiame sezone iš visų tarpusavio mačų nepavyko nė karto laimėti Baltų Ainiams. Šiandien jie yra netaip ir toli tos pergalės. Reikia įmušti įvartį ir tuomet bus pirmoji pergalė pasiekta. Nu, čia pavojinga taka, vienas prieš vieną ir turėjo šansą dabar Baltų Ainių žaidėjas Adamas Ilhanas. Taip, techniški Baltų Ainių žaidėjai ir kai formatas yra 3 prieš 3, kai daugiau erdvės, tai na, čia net ir sunku išvelgti, sakykime, Kaunas Hockey komandos pranašumą, jeigu pozicinėme žaidime. Taip, galima sakyti, kad Kaunas Hockey yra labiau susižaidusi, labiau patyrusi, bet čia jau ir individualus meistriškumas lemia labai daug. Neblogas Marincijos smūgis, bet Davidiukas žaidžia patikimai. Beje, jis pakeitė po tų 4 įvarčių. Iki tol vartus gynusi Artūrą Pavliukovą ir jam sekėsi geriau. Baltų Ainiai išsaugo rytulį varžovų zonoje. Langas. Čekas šiuožia aplink vartus, nėra laisvų komandos draugų ir priversas atsitraukti iki savosios zonos. Lukinas. Jo metimas ir vėl smūgis nelabai pavojingas vartininkui Davidiukui. Tokarevas ir Jėgelavičius stoja kovoti ginčių rate. Laimi ginčio įmetimą Baltų Ainiai, įmetimas į vartus. Na, kol kas, sakyčiau, tas pirmasis porą minučių šiek tiek aštresni yra Baltų Ainių ledo ritulininkai, bet kol įvarčių įmušiai, tas aštrumas realiai niekur neduoda. Na, pratesime, suprantama, kad nebėra jau šansų, kaip sakoma, atsilošti, praleido įvartį, viskas, mačas pralaimėtas. Baltų Ainiai atakuoja. Nelabai stiprus, šį kartą metimas Nikitos Baškirovo. Žymiai sunkiau atimti rytulį, kai žaidi 3 prieš 3, nei 5 prieš 5 iš kontroliuojančios rytulių komandos. Ir dvies tiek pat, bet žaidėjo 4 žaidėjai aikštėje mažiau. Silhanas perimtas rytulys. Ir dabar jau Baltų Ainiai bando žaisti greičiau. Napsopiano neblogas perdavimas į kitą kraštą. Kurgi rytulys, ten prie vartų. Davidiukas jau neužfiksuoja. Bet Kaunas Hockey apsigina. Napsopianas bando rytulį atkovoti, bet ten jau galima ir pražangą užsidirbti. Jeigu pakyšė lazdą po varžovo kojomis, ten bando žaisti aktyviai Moksunenas, bet ir jam nepavyksta aštrinti situacijos. Surodo ištėje kiti žaidėjai. Jie keičia vieni kitus. 3,5 minutės prabėgo. Pratesime. Ilgokai nesiskiria su rytuliu Šarpanskih. Praėjus rungtynių pergalingo įvarčio autorius Antonas Šarpanskih ir laiko rytulį toliau. Smūgis į vartus, pavojinga ir Petiulį. Sužaidžia patikimai. 4 minutės prabėgo pratesime, lieka dar 6. Jeigu nebus įmušta įvarčio per jas, tai teks mušti bulitus.
šį šeštadienį komandos vėl susitiks dar su, čia nepavyko Petiul pirmuoju bandymu, tačiau ir šokus rytulis vis dėlto spaudžia prie ledo. Šeštadienį komandos čia vėl susitiks, tai bus trečias susuktinės. Jos gali būti teoriškai ir paskutinės, jeigu šiandien laimės Kaunas Hockey ir šeštadienį vėl laimės Kaunas Hockey, tuomet serija baigsis 3-0, tačiau gali ir prireikti 5 rungtynių, jeigu rezultatas, tarkim, kažkurios komandos naudai bus 3-2. Nepavyksta zonoje užsibūti ilgiau. Vorobjovui. Savo zonoje reikia žaisti labai atidžiai, nes klaida gali brangiai kainuoti. Kaunas Hockey ataka. Smūgis į vartus ir įvertis. Kaunas Hockey švenčia pergalę. Nenugalima yra Kaunas Hockey komanda. Ir įvarčio autorius Grigorijus Vorobjovas. Grigorijus Vorobjovas deda tašką šiame mače. Taigi Kaunas Hockey komanda triumfuoja ir serijoje iki 3 pergalių. Ji pirmauja rezultatų 2-0. Vos vienu laimėto mačo Kaunas Hockey komandai trūksta iki galutinės pergalės ir iki kelialapio į finalą. Taigi permaininga atkakli kova baigėsi Kaunas Hockey komandos pergalė 6-5. Tas šias rungtynes laimi Kaunas Hockey komanda. Dėkojame visiems aistruoliams, susitiksime savaitgalį, o tiesa dar rytoj mačas Elektrėnuose. Sudie. Surenkame, sutvarkome, perdirbame, konsultuojame. Visos atliekų tvarkymo paslaugos visoje Lietuvoje. Ekobazė. Ir mes žaidžiame ledo ritulį.